Pristatau Jums nemokamą pagalbą apie tai, kaip naudotis valdžios žmonių sukuriamais puslapiais. Turime štai tokį Regul.lt portalą, kuriame perskaitėme naujieną. Aš perskaičiau naujieną apie tai, kad pakoreguotas komisijos rekomenduojamas šilumos paskirstimo metodas. Tai yra labai įdomu, nes būtent tie metodai nusprendžia, kiek mes kiekvienas butas daugiabučiuose namuose mokėsime už šilumą. Ir čia parašyta, kad kalba eina apie tam tikrą metodą, kuris vadinasi šilumos paskirstimo metodas numeris 6. Kas tai per metodas ir kur jisai taikomas? Labai įdomu. Tikriausiai apie tai sužinotume daugiau paskaitę apie tą metodą, bet dėja, nuorodos į tą metodą čia nėra. Tai dažniausiai taip ir būna. Tai ką, įvedame frazę apie tą metodą paieškos laukelį, pakeičiame linksnį, spaudžiame Enter, patenkame į krūvą nuorodų. Viena iš nuorodų yra ta, iš kur mes patekame, tai mums neįdomus, spaudžiame tiesiog antrą. Ir ką mes turime? Mes turime krūvą visokių nuorodų ir dokumentų. Ir tai yra baisu. Štai jums mano hakas. Reikia paspausti Find number 6. Tai yra ne tai. O štai šilumo šildymui paskirstimo dalikliais metodas numeris 6. Valio, radom. Štai jums mano pagalba, naudokitės nemokamai.